Sveiki, draugai, labas, labas visiems. Šiandien noriu parodyti, kaip tręšiam avietės. Yra kovo 28 diena. Tai pasižiūrim, kaip tręšiam avietės. Ir galbūt pritaikysite pas save. Na, pažiūrim, kaip mes tręšiam avietės. Taip, va, matot, kuo tręšiu aš. Jara Mila, kompleksinės trašos, be chloro, su mikroelementais, 11-11-21. Tai šiam etapui kovo 28 plius minus jau matau, kad žemė apšilusi, galima trešti. O čia yra salietra, amonio salietra, bet ją trešime vėliau. Tik parodau amonio salietrą. Trešime Jara Mila. Pasiėmiau kibiriuką ir pasižiūrėsiu, kiek aš parodysiu, kiek su to kibiriuku patrešiu eilės, kur jau yra suaugusios avietės. Ir parodysiu, kiek trešim, kai yra dar šviežiai pasodintos mažos avietės. Tai gerai, gero žiūrėjimo. Tai pasiėmėm trašų kompleksinį su mikroelementais ir matot, pripyliau 1300 kg. Tai pasižiūrėsime, kiek kilogramų 300 užteks. Paskui pasversim, jeigu ką. Taip, draugai, va, 2 metų remontantinė avietė paimat. Ir joje 50 yra metrų šitą eilėje aviečių pasodinta. Ir štai išbarsysime kompleksinės trašas ir pamatysim, kiek aš išbersiu kompleksinių trašų. Šiaip rekomenduojama berti į vieną arą, jeigu pilnai būtų aras užsodintas pilnai avietėmis, tai apie 2 kg kompleksinių trašų į vieną arą. Pamatysim, kiek aš išbersiu ir pasversim, galbūt jums bus įdomu. Pasversime paskui indelį, kiek bus išberta trašų. Taip, draugai, tai vat, jeigu matot, tiek vat išbėriau, krūmai labai, labai tankus, nes pasodinta į kompostą, tai vat, žiūrėkit, po 2 metų, kiek pridygė, praktiškai pas mane čia gavosi, kad aš bėriau apie metrą pločio, nes tikrai labai plati vaga, matot, kiek daigų. Ir šitame vat atkarpoje 20 metrų aš iki galo su kilogramų 300 nenuėjau, tai metras pločio ir 20 ilgio, matot, kaip tankiai, kiek daug aviečių, tai aš nuėjau 20 metrų su kilogramų 300. Vandelis sveria, nu tai plus minus. Sakysim apie kilogramą kažkur. Tai vat, tiek išbėriau. Žinoma, jeigu parodysiu dabar, kai yra ką tik pasodintos, tiek nereikės, nes įsivaizduokit, kiek čia tankiai, kokie gausa aviečių. Tai vat, mes tiek išbėriam. Tai dabar eisim pažiūrėti, kur ką tik pasodintos, kur yra nedaug, ir parodysiu, kiek kompleksinių trašų versime prie, kur mažai pasodinta. Nu va, draugai, randamis kur sodinta, va, po vieną daigą, jau matot, po vieną daigą, tai aš jums parodysiu, kiek mes beriam po vieną daigą, jau pasodinta, jau nesaugusiam avietinę, o po vieną, kiek mes beriame kompleksinių trašų kovo 28 dieną. Nu va, draugai, čia pasodinta, va, po vieną daigą, šviežiai, tai tikrai, va, matot, nedaug kompleksinių trašų, labai nedaug, nes daigeliai, šaknis yra, kaip sakant, nedidelės, tai po vieną, tai va, matot, kiek užbarstyta, tai labai skiriasi išeiga trašų, kur brandus avietynas ir kur va tik taip va pasodinta, tai matote, kiek yra, tai pasakysiu, labai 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 nedaug. Tai va, draugai, parodžiau jums, kiek berėme aviečių, tai čia buvo pirmas trešimas. Vis orientuojamės iš tikrųjų pagal oras, nes kol dar žemė šalta, kol įšalas yra, tikrai neberiam, nes augalai dar miega ir jau lyg tai matosi, kad pradeda augalai busti ir bus šilumos, bus lietaus, tai trašas paberiame, vat kaip šiais metais, tai kovo 28. Antras tręšimas bus su mikrokompleksinėmis trašomis, kur mes naudojam Jara Mila, tai bus kažkur tai plius minus po 3-4 savaičių, tada patręšime antrą kartą ir paskui dar po 3 savaičių kažkur 3-4 savaičių patręšime dar
su salietra. Tai va taip atrešime, tai jeigu video buvo įdomus, tai tikrai neužmiršk paspausti like, pasidalinti. Ir ką norėjau pasakyti, kad iš tikrųjų va trašas, kai berėte, atkreipkite dėmesį, kada bus lietus. Nes pavyzdžiui, galite jūs užberti trašų ir čia tas toks sausas trešimas, tai jeigu nebus lietaus, tai realiai neįsisavins trašų. Ir pavyzdžiui, jeigu matote prognozes, kad jeigu bus ten, sakysim, lietus, bus už kokių dienos ar dviejų, ne, sakysim, kaip pavyzdys, ir normalus lietus keletą dienų, tai trašas jis gali tirpinti, greičiau įsisavinti žemę, tai pasistengite prieš lietų patręšti, tai tai bus žymiai geriau, nes jeigu, sakysim, nebus lietaus visą mėnesį, tai jūsų trašas realiai gulės ant žemės paviršiaus ir jų naudos jokios nebus, tai dabar smė, jūsų trešimas susivėlės. Tai labai pastebėkit prieš trešimą, kad kitą kartą galite dieną ir anksčiau, kad at, jeigu pamatot, kad lietus lis kokias 2-3 dienas, neblogas lietus, tai geriau paskubėkit dieną dvi ir patreškit ir tikrai tada jums įsisavins augalai pradės augti, nes trašų, kaip sakant, ir azotinių, ir, kaip sakant, geležies, fosforo, magnio avietėms tikrai reikia, avietės labai naudoja daug medžiagų, tai jeigu nepatrešit, tai pirmais metais dar iš inercijos, kiek žemė turės naudingų medžiagų, tai, kaip sakant, jinai dar avietė parodė save, o antrais, trečiais metais, tai realiai nusivilsite, nes uogų nebus, jeigu netrešite, tai va tokia informacija jums, draugai, tai dar kartą spaudžiam like, pasidalinam, ačiū už dėmesį, jeigu buvo įdomu, tai jeigu tokio formato video, kaip mes darom ir ką mes darom, tai tikrai parašykite, jeigu įdomu, tai neužilgo parodysiu, kaip purškiam avietės, purkšim realiai vasarinės, nes dar pumpurai nėra išsprogę, tai vat parodysiu, kaip vasarinės, dabar vėjas labai didelis, nu tai pasistengsiu, kada į vakarą padaryti. Tai ačiū dar kartą uždėmesį, viso geriausio ir iki.